Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Alytaus miesto savivaldybė įsitraukė į teisminius ginčius su tarybos atleista Alytaus miesto teatro direktorė Laura Radzevičiūtė. Alytaus gidui pavyko išsiaiškinti, kad savivaldybė pasamdė advokatų profesinę bendriją Bagdanskis Ailau iš Vilniaus. Savivaldybė atstovaus advokatas Tomas Bagdanskis, kuris specializuojasi darbo teisės srityje. Įtakingi tarptautinės teisės žinynai advokatą Tomą Bagdanskį nuo 2010 metų kasmet įtraukė į geriausių darbo teisės advokatų sąrašą Lietuvoje. O 2013 metų pabaigoje jis gavo prestižinį Best Lawyer apdovanojimą metų advokatas. Kad už mokesčių mokėtojų pinigus pasamdytas Tomas Bagdanskis, Alytaus gidui patvirtino ir Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktorius Kęstutis Ažuolas. Taip, tai yra tiesa. Pasamdyta advokatų kontora, profesionalai, darbo santykių teisės. Priėmėm tą sprendimą visiškai sąmoningai, apgalvotai. Iš tiesų, daugiausia teismų ir iš praktikos žinau, palaimėma dėl procedūrinių kažkokių dalykų. Ne dėl to, kad priimtas vienoks ar kitokis neteisingas sprendimas, bet visi teismai, kitos pusės advokatai visada gaudo, kur galima prikipti prie kažkokio procedūrinio pažeidimo. Tiesiog pralaimimos bylos ne dėl fakto, bet dėl procedūrų. Advokatų profesiniai bendrijai Bagdanskis Ailau savivaldybė sumokės daugiau kaip 3000 eurų. Neaišku, ar šių lėšų pakaks, kol procesas baigsis. Ar ieškojate galimų tokių paslaugų teikėjų, sakykime, Alytuje? Na, tiesiog su tuo advokatu jau tekę dirbti ir žinome jo patirtį, tai tiesiog pasirinkom. Mūsų teisės skyrius be abejo yra kompetentingas, galėtų dirbti savarankiškai, bet mes visi žinom, kokiais krūviais jie yra apkrauti, turi ir kiekvieną raštą sužiūrėti, ir kiekvieną sprendimo projektą konsultuoti specialistus savivaldybės, tai tiesiog norėjom, kad turėt paspirti iš šono. Tikėtina, kad Lauros Radzevičiūtės ir Alytaus miesto savivaldybės teisminiai ginčiai greitai nesibaigs, nors ir buvo paskelbti du posėdžiai, tačiau nei vienas jų neįvyko. Priminsime, jog Laura Radzevičiūtė tarybos sprendimu iš darbo atleista praėjusių metų gruodžio pabaigoje. Oficiali atleidimo priežastis – šiurkštus darbo pareigų pažeidimas. Ar tie pažeidimai buvo dabar ir aiškinamasi teismuose? Artimiausias posėdis numatomas gegužė 6 dieną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.